Prieš išklausant naują anekdotą, prašau tavęs prenumeruoti kanalą, paspausti varpelį ir sekantį anekdotą tu išgirsi pats pirmą. Kino teatre Forum Cinema rodo 3D filmą. Nu ir sėdži Petras per vidurį, viskas normaliai, prieš tai įkalė alučią su žirniukais. Nu ir sėdži pusėje films, a Petrui pilvą pradėjo pūsti. Ir taip jau puč, kad bija, kad tik neišleistų dujas iš kūna ir su visų garsu. Nu ir ką jūs galvojat, nepatikėsit. Atriet traukinys su visais vagonais per filmą. Ir taip jau visą salę dumtėsiu. Nu į Petras ką pasinaudojo triukšmu ir pirstelė. Nu ir čia patenkit, sėdži, viskas nusišipsuoja, prakaitą nusivalė. Traukinys pravažiavo. Nu ir čia salė tylu, tyla. Ir čia prie Petro pasilenk kaimins jam iš šono ir šnipšu į ausį. Atleiskite, dėl dievo meilės. Ar jums nepasirodė, kad paskutiniuose dviejuose vagonuose vežė šūdą? Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.